Jau seniai aš čia apsistojęs, apžiūrinėjau gatves. Europos saulėlydžio bangos baigia nuliešti miestą. Plūsta tolyn per mane, kol nuodai veikia. Aš įpratęs prie žvėriško alkio. Aš šitą išmanau apie požymių pėdsakus žymėtų žibuoklėmis. Aš alkstu. Aš alkstu teisybės, garbingo žaidimo. Aš alkstu prarajos, tikrumo. Ir aš žinau, jog ir tu alksti. Net jei viskas pasibaigia, nesibaigia niekas. Geležinkelio stotys, lietus, mano gyvenimo galios. Aš sutikau save, uždėjau ranką savo ant pities. Žinojau, kad mes daugiau nei pakankamai laukiam. Ir aš jau žinojau, kaip atrakinamos paslaptys.